Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbį ir šiandien įvyks tai, ko dar nebuvo įvykę. Jūs pamatysite Bernarą nuotoliu, tai iš tikrųjų liūdis širdis, kad mes nesėdėm su Bernaru studijoje prie stalo, nes visą laiką yra tradicijų gerų žodžių, pagert kavos ir aptarti visas naujienas. Šiandien tenka tai daryti virtualiai, bet aš jums pažadu, manau, galiu leisti savo pažadėti, kad Bernaras bus toks pat, o gal netgi dar aštresnis negu visada. Tai sveiki, Bernarai. Sveiki. Na nu, ir aš manau, kad mes turim ką aptarti, bet matyt, Bernaras kaip didysis antropologas, kuris turi neįkainojimus patirties skrodžiant kaimynės šalies, žodžiu, iš rytų marasmus. Šiandien mes matyt turėsim pasišnekėti apie tai, kas, kas visgi vyksta Maskvoje ir Rusijoje. Tai Bernarai, visas mikrofonas jūsų. Ne, tai iš tikrųjų aišku, kad atėjo laikas kažkaip tai, na, nu, pakalbėti ir apie tą jau daugelio aptartą teoristinį aktą Maskvoje, Krokusę. Ir dabar jau mes iš šio tokio laiko perspektyvos galim, manau, pakankamai pagristai pakalbėti, kas ir kodėl. Na nu, ir aš iš tikrųjų norėčiau padėlioti tuos jau gana gausius ir faktus, ir informaciją, ir, ir vizualą, kaip mėgstama sakyti, kurį mes matėme. Na, pradedant nuo to, o kam to vis dėlto reikėjo. Kas yra didžiausias ir praktiškai beveik vienintelis beneficaras. Tai žinoma, nėra jokios abejonės, kad tai yra Vladimiras Vladimiročius Putinas, kuriam vieninteliam šitą istoriją galėjo atrodyti naudinga ir kuris ją įgyvendino mainstreamiai savo paradigmoje, kurią, kaip mes žinome, plėtoja jis paskutinius jau nu, 25-ąją beveik metą. Čia jau, kaip sakyt, mes paskui pakalbėsim kaip, tai yra visa ta mechanika, bet pradėsiu nuo to, kodėl. Nes dažnas dabar apžvalgininkas sako, nu kad jiem nereikėjo šitą, nenaudinga, oi, jiem vilnioniškai tai naudinga ir vilnioniškai reikėjo. Ir aš pradėčiau vis dėlto nuo išorinio aspekto, nuo užsienio aspektų. Kodėl jam to labai reikėjo užsienio prasme, užsienio politikos prasme? Nu visų pirma todėl, kad jo niekas kaip prezidento nepripažįsto, o laiko kažkokiu pasiūtusiu šunimi, kas yra visiškai pelnytai. Pasiūtę šuo nusprendė kažkaip tai prasibrauti, prasitrinti vėl į tuos, kuriems gali kas nors išreikšti užuojautą. Kreiptarint, šitas visas reikalas jam naudingas tam, kad save legitimuot, kad pradėti aiškinti, aš ne kažkoks ten šumpa laikys, kurį niekas neišrinko, o iš tikrųjų niekas jo neišrinko, buvo įmesta, kaip žinia, čia jau paskaičiuota netgi ir matematiškai paskaičiuota, kad įmete rekordinį skaičių biulutinį, ten virš 20 milijonų, tai yra aš Pilkino paskaičiuota, tai yra matematikas Pilkinos. Buvęs Rusijos matematikas, dabar kiek suprantu, jis jau nebe Rusijos, jis daro matematinės išplotinės skaičiuotės ir pateikia tiesiog matematiškai, kiek yra įmetama biuletenį ir kaip yra apskritai klastojama. Na, ten, nu, yra ir video, tiesiog atviri video, kai ten tiesiog neša tuntais ir metu užpūtina biuletenį, aš jau nekalbu apie dingstantį rašalą. Irgi fintas šių rinkimų Rusijos kabutėse yra tas, kad pasirodo buvo tušinukai sudingstančių rašalų. <laughs> kai pažymės biuletenį, paskui pamatai, kad nieko nepazymėjai. Na, nu, bet čia kaip sakyti detalės. Tai va, kaip mes matėme, pripažinimo tam farsui nebuvo jokio. Tačiau kai visas tas reikalas sprogo, jo propagandistai pradėjo cipt tame tarpe ir netgi tie patys jau, kaip sakyti, paskutiniai gurkai, kaip jau pasako, tai jau ultraliberalai tipo Venediktovo, tipo Latininos, kurį beje pati pirmoji. Kaip koks medvedevas susijėjo tą išpolį su Ukraina, kai mes manom. Tiesą sakant, jis paskui dievogojo, įsimušėsi krūti, neaiškino, kad jis suklydo. Bet mes puikiai žinom, kad pasie po jos šviečiant pečiai. Taip kad ramiai, žodžiu, mes jau turėdami omenyje, ne vieną ir net dvi istorijas žinom, kas tai per persona ir kuo jinai užsima. Bet čia jau, kaip sakyti, detalės. Esmė ta, kad iš tiesų tos užuojautas jie pradėjo tiesiog urmų reikalaut. O vieni diktos pradėjo reikalaut užujautas iš paties Zelenskio. Nu, palaukit, kokia užjauta. Dabar įsivaizduokit, per karą. Adolfas Hitleris pradėtų reikalauti užuolautos uh, iš uh, uh, Čerčilio dėl to, kad matai prie Stalingrado uh, jo kariuom netruškina uh, Stalinas ar ką? Duodai, būtų aišku, čia šachas ir matas. Ir kai tu tokias analogijas pradėjai pateikinėti, tai supranti, ant kiek tai yra absurdiška, ant kiek tai yra tiesiog išžūlu ir idiotiška. Taip, kad žinoma, tie personažai, nekalbant jau apie Sulauviaus tos visus, jie aišku save galutinai diskreditavo. Bet mes jau girdėjome. Dėme vakaruose iš tikrųjų naudingų idėjų buvo ir bus, kurie pradės kalbėti, vama tai iš tikrųjų eigilas čia, eigilas, o eigilas tai bendras priešas, jeigu mūsų visus laiko viena civilizacija, krikščioniška, demokratiška ir Putinas, matai, vienas iš mūsų, taip kad davai keičiam naratyvus ir kažką reikia čia šiuo atveju, kaip sakyt, padaryti. Nu, tai čia vienas momentas, kuris, nežinau, kiek jisai praslydo, manau, kad nelabai. Nors, kaip ir sakau, motivacija be jokios abejonės buvo tokia. Čia beje, aš nesu labai originalus ir aš tiesiog kažkiek pakartoju. Gerbimo Oseškino, gulagu, net žodžiu, portalo autoriaus ir daug padaręs žmogus, atskleidžiant Putino nusikaltimus, ypač kalėjimuose, tasusius kankinimus, prie to mes dar ateisime. Taip, kad čia nepretenduoju autoristę, mano daugiau yra kalbėjimas kompiliacinio pobūdžio. Nes kažkokiu labai originaliu įžvalgų čia pateikti, žinot, nu, būtų sudėtinga, aš ne, neprilygstu tokiems mūsų grandams kaip Laurinavičius, kitiems savo. Todėl tik to, palikime tos laurus originalių ir nepaprastai hmm, įdomių jiems. Va, toliau, dabar vidinė istorija. Vidinė istorija irgi čia yra ganėtinai rimta. Ir žinoma, čia ne tik būtent konsolidacija apie vėliau. Na, juk Putinas iš karto rėžė, kaip ir sakau, kartu su propagandistais, kad visą čia organizavo Ukraina. Iš karto tiesiog, kai buvo mes buvome stikatinami Ukrainai, pradėjo kalbėti apie kažkokį langą į Ukrainą. Pas pasirodo, yra ne tik šuns langas, bet ir langas į Ukrainą kažkoks. Tik tau čia kila klausimas, kas jie į tą langą atidarė. Nes jeigu turėtumėnį tą faktą, kad visas pasienis yra užminuotas, tiesiog su Ukraina pasienis su Rusijos yra Belgoro, ten visur aplinkui ir netiek, ir Breskė, ten yra užminuota. Taip, kad tam, kad atidaryti langą Ukrainą, tai reikia tiesiog pašalinti minas. Ir ją turėtų pašalinti uh, pati Rusija, ko, manau, ten tai niekas nedarė. Gaiusiai prieš šito ir Lukashenka ten pasidarbavo, aiškinamas, kad teroristai, matai, bėgo ne į Ukrainą, o pasi, pas Lukashenka ir Lukashenka atgrįžė savo Narsė krūtinę su špicu, kaip mes matėme. Pasirodo, mūsų nuostabusis kaiminas labai mėgsta špicus. Ypač va, su špicais jis mėgsta inspektuoti savo tą nuostabę kariuomenę. Na, nu, tai ten, laikydamas tą savo nuostabų špicą, jis viską įžydėstė kaip ematronė, kad matai, teroristai bėgo pas jį. Taip pat ukrainiečių ta istorija, kurią visi labai ten, tie propaganistai ėmė skaloti, irgi buvo nepaprastai reikalinga, kaip reizdagas, kaip degantiškas reizdagas. Prantat, degančio reizdago, kaip sakyt, trūko bendram kontekstui ir jis įvyko. Aš visą priminsiu, kad ta istorija su Reistagu, kurį iš tikrųjų užkūrė tai komunistas iš Graikijos, bet pradedė jį ir parodė, kur reikia padėkti, būtent Hitlerio SA, Romo ten kompanija, kuri, žodžiu, tiesiog palydėjo ir, žodžiu, prainstruktavau. Taip, kad darykime išvadas, kas realiai ką padegė ir kam tas buvo labai naudinga, toliau priimant įvairius sprendimus. Taip, aš suprantu, kad daugelis pasakys ir tai jau sakė, kad girdėjai Putinui vėl gražinti mirties bausmę nereikia jokių įvykių, kad tam, kad skelbti mobilizaciją, irgi nereikia jokių tokių įvykių, kas, manau, ne visai tikslu, ne visai teisinga. Taip, mirties bausmės gražinti pas Rusiją tai yra, aišku, nu, tiesiog kažkoks irgi absurdas ir idiotizmas, kadangi Putinas jau žudo seniai be jokio ten mirties bausmės instituto. Tai čia tai aišku. Vis dėlto nepamirškime. Ir iškime jo savotišką, parmoišką pasaulį ir jo vaizdinius. Jukis, kaip sakė ir į vakarus pabėgęs ilgametis jo bičiulis Pugačiovas verslininkas, Putino esminis principas yra, jeigu veikia, tegul veikia. Mes naudosim tai, kas veikia ir nieko naujo neišradinėsim. O kaip mes žinom, su patrašovu Bortniku ir kitais nuostabiais bendražygiais jisai pradėjo e, nuo čečienio antrojo karo, būtent sproginamas namus ir mėgęčius rusus. Sprogdino Maskvoje, Valgudonskėje, nu, tik tai tariant, Reza, rezaniai, cukrus, žurnalas <rūdės> sprogo dėl to, kad ten buvo pratybos. Nu, va, čia pratybų dar teks palaukti, matyt, jos dar įvyks po trečiojo ir ketvirtojo į tokiu atveju. Bet kol kas viskas dėliojasi būtent tame trende, ką mes jau matėme ir ne vieną kartą. E, galiausiai buvo visai kitų istorijų, įvairių kitų teroristinių išpolių, iš kurių kišo Putino ausis. Nekalbant jau apie po politinės žmogžudystės, kuriuose masiškai dalyvavo saugumiečiai Salisbury špyliai tintie visi, beje, mes prie to prieisim, nes vienas įdomus vaikinas ten irgi apsišvietė. Va, būtent, būtent to istorijoje su turistiniu išpoliu uh, tame koncerto komplekse Krokusė. Va, taip kad čia prasme reikia daryti visada pataisą į Putino paranoją ir į jo įsivaizdavimus, jo baimės, jūs pastebėjote tikriausiai gerbėmi žiūrovai, iš kur jisai rėžia savo kalbą. Fone, kai snauta. Pagalvotai, kaip visada, iš trečio ar ketvirto karto rėžė savo kalbą, jis sėdėjo tarsi savo kažkokiu vylu. Na, ten enturažas, ten siena, vėliavos, talas, bet iš tikrųjų vienas dalykas išdavė tikrai jo padėtį - o būtent kaukiantis ventiliatoriai. Jau daugelis pastebėjo, aš irgi čia nieko originalaus nepasakysiu, daugelis pastebėjo, kad jam bekalbant kaukiant ventiliatoriai, kurie kaip žinia, reikalingi tam, kad pumpuoti orą į bunkerį, į kokį ten minus 20-28 aukštą. Taip, kad tas mūsų personažas, sėdėdamas gėlėme, gėlėme bunkerį, primenančiame Umbrella Corporation turbūt skrusdėlyną, būtent riešia tą savo kalbą, apie kurios kiekvienas detalės aš jau pasakiau, kur jisai kaltina Ukrainą, kalbė apie šokius langus ir taip toliau ir panašiai. Tai va, šią prasme jo baimės, jo paranoijos, jo, žodžiu, bandymai nukirsti visus galus, čia manau irgi labai yra a, svarbus. Nes jis ne šiaip nori, kad a, a, orkai eitų į karą, jis nori, kad jie eitų su entuzijazmu, pasišokinėdami, šokinėtų į tą mėsmonę. Nes kol kas entuzijazmas, kaip matėme, pakryptas Miškeliai po įvykių Belgoro, ne kitur, a, a, Orkai nerodo didelio noro, ten jau patys tiesiog lysti. Uh, nu, tai ateina, mobilizuojasi, bet jam trūksta entuziazmo. Tam, kad įpūstų entuziazmo, uh, manau, irgi čia motivacija buvo ne paskutiniai uh, vietoje. Toliau, aišku, visas kompleksas santykių pačių tų saugumo struktūrų viduje. FSB žininkų kitaip tariant. FSB žininkai čia nieko naujo, tarpusai peunasi jau seniai ir kovoja iš išlikimo. Nes kas nuo karto, vienas ar kitas iškentą pro langą, vienas... Kitas su šeima ten kažkur tai nusijuodo ir taip toliau ir panašiai. Nu, ten ne tik FSB žinokai, kitokių visokių įdomių struktūrų atstovai, persilinkai, naftos korporacijų vadovai. Kaip kas ir rusiai, kaip kas užsieniai. Na, nu, pas juos toks, kaip sakant, yra hm, kažkoks virusas, matyt, kas nuo karto iškrysta. Va, taip kad jie kovodami tarpusavį, kova ir užsilikimą. Beje, tar kita, ko čia truputėlį šalia temos, o tai irgi dažnai klausiausi, o ko tai tas buvęs prezidentas Medvedev'as tampos? Na, bandydamas perspėti visus propagandistus savo Zajavom idiotiškom. Tad aš jums pasakysiu savo prielaidą. Manau, kad jis tiesiog nori išgyventi. Tiesiog nori išgyventi tame, žodžiu, skrusdelinė, kirmelinė. Nes jeigu jis iš šito nedarytų, aš manau, jis seniausiai irgi kas nors jau būtų hmm, radęs uh, vieno ir kitoje nelabai malonioje situacijoje ir jau galbūt ir būtų užkasę. Bet, kadangi jis priešus ir stengiasi, jį pastebi, nu ir kol kas jisai, kaip mes matėme, tiesiog nu, prasidėręs, bet gyvas. Va, su savo memu ir su savo prezentacijam labai linksmom. Uh, nu, jo, tiesiog parodė paties savęs. Va, taigi, FSB žiniai. Ir čia yra labai įdomi istorija susijusi su dviem struktūrom. Tai yra pačios Rusijos FSB ir Maskvos FSB. Atrodytų, nu, Maskvos FSB tai padalnys, taip pat nieko panašaus. Maskvos FSB tai yra struktūra, kuri pagal savo įtaką dar didesnė ir dar įtakingesnė negu tos visos Rusijos FSB. Ir tarp jos lyderių, vadovų, pavaduotojų, nu, ten pavardės yra, ką įdomu, galite pasižiūrėti, ten vienas su kitu pjaunas į visus interesus, jie ten atstovauja ir jau seniai pastebėti įvairiose įdomiose avantūrose. Pradedant visom tom Sirijom ir baigiant Afrikom, Prigožino, žygiais ir taip toliau ir panašiai. Tai štai čia reiktų paaiškinti vieną labai svarbų dalyką, po truputį, po truputį perinant prie to, kaip. Na? Po to, kai žlugo islamo valstybė ir į Rusiją pradėjo vykti arba tiesiog tam giminaičiai, žmonos važiavo, Iš, iš tos būsusios slamo valstybės FSB agentai, įvairių struktūrų agentai pradėjo masiškai verbuoti būsusius tos IGIL atstovus. Čia nieko naujo. Jie verbavo seniai įvairių dar KGB laikais ten organizacijų veikėjus ir paskui čečienį. Matėm, čia juk supraskite vieną, tai yra seniai, jau milijoną kartų išbandyti metodai. Tai štai tą ta kopelę įgylo kurį aš tai vadinu taip vadinu kruosanu, taip, gil kruosanu, žodžiai, jie, ja, jie, ja, jie, ja, jie, ja. tipo iš Afganistano į tenai, tas kruosanas Afganistane, nu ten irgi labai įdomi istorija, jie ten žiauriai pasiūtė yra iš tikrųjų <laughs> dėl kai kurių dalykų, visų pirma dėl kito Putino draugo, tai yra Talibano. Talibanas Putino draugas, bet jis dar dėsnis draugas Kinijos, kaip, kaip žinia, kadangi jis užpėjo visus opimo laukus. Va, jis iš tikrųjų išpijo visus opimų laukus Afganistane, kas buvo nu, tiesiog įgylo duona ir pienas. Ir aišku, paklojo pagrindus Kinijos sintetiniams narkotikams. Kinija užsieima, čia irgi nieko naujo, ganėtinai sėkmingai sintetinių narkotikų gamybą ir eksporto įvairiom kryptim per Afganistaną ir taip toliau. Ir aišku, ten yra įvairių įdomių o, trinčių, o, kurios reikalau atskirų didelio dėmesio, mes tiesiog tam ir laiko neturim, ir ten reikalingos atskiros kompetencijos. Na, mes pamenam, Rusija narkotikų priekybą savo diplomatų lygmenių užsiminėjų seniai ir iš Latino Amerikos vežė, ir iš kitur čia jau nieko naujo, ir pribožimas ten ne tik dėmantai ir auksas užsiminėję Afrikoje, žodžiu, ten yra labai daug visokių įdedamųjų, todėl mes tiesiog labai taip grūbę apibendrinam ir su paprastu. Pasakysime, ką. Kad faktiškai tas EGIL kruo esant, tai yra tokia proksi uh, Rusijos saugumo uh, reikalinga tam, kad esant reikalui kažką pridėti. Uh, šiuo atveju uh, greičiausiai ir tai buvo padaryta, kadangi mm, uh, ten užverbuotų yra. Šimtai, o gal net ir tūkstančiai. Ir net tie, kurie bendrauja su savo pamokslininkais, kad būtės, net nežino, kad jie jau perverboti ir dvigubė agentai dirba FSB. Nes kažkada jie galėjo būti drąsiai patys tikriausi uh, islamo valstybės fanatikai, tiesiog paskui šiek tiek pakeitė specializaciją. Nu, čia nieko naujo. Tokį darbą dirbant, žodžiu, pakeisti specializaciją tenka, kas nuo karto. Todėl aišku, kad buvo reikalingi tie žmonės ir mes juos kai kuriuos matyt pamatėm, kaip beje ir įvairiose kitose anksčiau vykusiuose išpoliuose. Verbavimas vyko, kaip mes paminame, ir kitų teoristinių išpolių atveju. Aš tiesiog priminsiu Basavų istoriją. O tas garsusis teoristas Basavas, kuris buvo Beslanė, kitur, žodžiu, tas vaikinas, kuris žaidė su gruzinų galvomis futbolą, tiesiog irgi, nu, ten jis apkazijai pasižymė irgi, faktiškai užuusus kariavo, jeigu kas pamiršo, tam buvo istorija. Tiesa, neilgai, neilgai. Bet ten irgi buvo daug įdomių verbavimų ir žaidimų, tokių bandyūrų ir, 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 ir posūkio. Todėl čia neturėtų nieko stebinti, kad panašus dalykai gali vykti ir dabar, ir kad vienaip ar kitaip tas įgyvas buvo, žinoma, išnaudotas. Nes, na, nu, kitaip tu to nepadarysi ir tu negali ten uh, ieškoti tikrai atseitų, uh, kurie ten su jūsų yaršo vizitinė kortelė, ar ne, kaip mes matėme anksčiau, ateis ir kažką padarys, uh, siupčiodami barščius, o kitoje rankoje laikydami lašinius. Ar, na, tai absoliučiai neįmanoma, kaip mes suprantame. Random. Todėl reikia nu, daryti kažkokias nu, kaip, išlygas ir, ir, ir nuolaidas. Reikia pasitelkti buvusius nu, ir kažkiek esamus įgylosus, islamo valstybės veikėjus. Va, nu, o amerikiečiai, iš viso ko, sprendžiant apie visą tą istoriją, žinojo ir žinojo gerokai daugiau negu galbūt mes dabar nu, te, galėjome perskaityti. Aš tikiu, tikiu, kad jie turėjo išsamesnę informaciją, nes jie ir dabar kalba apie tai, kad laukia dar eilė. Namų sproginimų tai yra, pardon, panašaus paudaudžio išpolių, nes vilkimus greičiausiai neapsiribos. Beje, jam pakišokiau amerikiečiai, nes paskelbdami, kad tai ruošiama, atidėjo visą šitą istoriją iš visokos sprendžiant keliom savaitėm. Nes jie paskelbė aštuntą, man atrodo. 8. būtent kovo, nu, o, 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 o įvyko viskas, va, jau 22. O turėjo įvykti, matyt, nu, ten gal savaitę, 10 dienų anksčiau. Dar net galbūt ir paš, pačius rinkimus, arba dar rinkimus. Matomai šito ir siekta. Nu, Žodžiu, FSB žininkai tarpusavėje, kaip ir sakau, galėjo taip pat aiškinti santykius ir tokiu būdu vieni kitus pakešinyti. Ir čia mes, kaip sakau, prieinam patrūpyti prie mechanikos. Taigi, be jokios abejonės, buvo kažkokia grupė iš tų įgylovcų vadinamų, tų teoristų, kurie galiausiai ir buvo parodyti visuomeniai, kurios paskui pagavo, ką būtėse, su tuo apgailėtinu Reno, kurie kažką ten filmavo. Skelbė beje, ten buvo dar informacija, kad pasiaunusiu blankuoju gylo buvo paskelbta nu, prisimimas atsakomybės. Na nu, šiaip, gylas visada prisimia atsakomybę už viską. Nes jie tokių situacijų, kad ne, neturi iš kur rinktis. Jiem tenka prisiminėti, nes kitaip apie juos visi jau visai pamirš. O jiems reikia, kad apie juos kažkas pasakytų. Kruosanas, ne kruosanas, žodžiu, viskas čia vienodai. Svarbu, kad apie juos išgirsti ir kokie nors Librasion arba Figaro parašytų. Na nu, ir parašo ir paskelbė. Ir aišku, tai jiems, manau, nu, kaip toj teroristinių organizacijų. <coughs> Visoj hierarchijoje, nu, kaip taškai nusiskaito. Va, gauna jo pagarbos taškus tarp teroristų. O, manau, ten pas jos yra, yra, yra kažkas toks, kas būtent reikalauja tokį elgesį. Taigi, a, prieiname prie jau konkrečiai tos istorijos. Tai ką mes matėm? O čia visa eilė labai svarbių video, kuriuose mes stebėm ir kuriuose mes iš tikrųjų e, greičiausiai šitus tos pagautus ir apipjaustytus nukankintus matėm. Na, nu, čia tas jų nukankinimas. Tai yra dar atskira istorija, mes tai taip pasakysim, ji išenklina visiškai naują etapą. Priminsiu tik tai, kad netgi gestapas nieko panašaus nedarė, niekada viešai. Tai nebuvo gestapo, į tuo labiau kegybė metodai. Niekada jie viešai nedemonstravo kankinimų, žalojimų. Tai yra grinų, griniausias teroristų modelis, elgesio, kurį jie, kaip mes pamenam, demonstruodavo pjaustami galvas nu, ir kitas kūno dalis. Praktikas pradžioje perėmė būtent Prigožino Vagneris irgi Sirijoje, kaip mes pamenam, demonstratyviai pjaustamas žmonės. Nu, o dabar jau yra oficialios struktūros. Na, nu, taigi mes, jeigu ką, dar prie to galbūt patersim. O dabar tiesiog grįžtam prie tų video. Ir būt dabar, at, kad nepamirš, tiesiog pasakysiu apie tas paskutinio metų spekulatis apie vyrus mėlynais drabužiais. Teko turbūt girdėti a, dabar, kad ten salėje sėdėjo kažkokie vyrai mėlynais drabužiais. Ir kad tai ešnikai, FSB ešnikai, nu ešnikai tai yra tokia ten struktūra įdomi Rusijai, uh, jie ten tipo konstitucijos prievaizdai, nu, kovoja su ekstremistais. <laughs> Va, ta, nu kaip jiems nebūti ten, ne, jeigu jie kovotų su ekstremistais. Va, ir ten, aišku, buvo labai viskas iškritikuotas markė, čia kažkokia nesąmonė. Kažkoks visiškas absurdas, nes su mėlyniais džinsais ir mėlynais blizonais daug kas vaikšto ir mes patys visi turbūt turime mėlynių džinsus ir mėlynus blizonas, bet yra vienas niuansas. Jo, ir iš tikrųjų, kad ten šaukia kažkas uždarykit duris, tai irgi nieko nereiškia, kad ten FSB ašnikai ar ešnikai veikia. Kadangi šaudavo holę, nu, tai reiškia reikia, reikia uždaryti duris, kad jūs neleistų. Čia logiška. Bet ten buvo vienas vaikinas. Tokį didelį, didelį rožą, mordą, patekęs į kadrus, jisai pats filmavo ir jį nufilmavo. Ir kas yra įdomiausia, jis pateko į kadrus ir vėliau, jau sukaukę, bet tą kaukę ant jo didelės ribios mordos nelabai užsikempi, ne? išlindo kūno dalis, kurios išdėta tą persona, nu tiesiog akivaizdžiai. Ir ta persona dalyvavo jau suimant kaip mentas jis dalyvau suimantos bargetas teroristus prie, nu, ten, prie sienos, kiek ten kilometrų, v. Brianskė, v. Ir jis ten apsišvietė. Nu, pkamon, kaip, jeigu jisai sėdi čia, ramiai sėdi, ten jau šaudo, kažkas vyksta, jis filmuoja, žiūri, niekur neskuba, tiesiog ramiai elgesi fiksuodamas aplink. Ir po to su žalia kaukė, ką įdomu, paieškokit rasit, ten daug kas apie tai uh, rašė ir iš ukrainiečių blogerių, ir iš uh, uh, Rusijos opozicijos atstovų, Na, apie tai, žodžiu, tiesiog reikia pasi, pasikapstyti. Na nu ir tai, aišku, verčia susimastyti, tai kokiu būdu kažkoks žiūrovas staiga patapo uh, nu, suėmimo dalyviu. Aš jau tyliu apie tai, kad su tą pačią mašiną atvažiavo, išvažiavo, mieste, kur yra vieno oficialiai 200 tūkstančių kamerų, o neoficialiai tai yra milijonas kamerų, beje, čia skaičius kosminis, bet aš pilnai tikiu, kad tai mano, kad milijonas kamerų Maskvoje neoficialiai gali būti, plus didžioji dalis suveidut pažinimo funkcija tenai. Ačiū, tos nuostabios. Sidimpino atsiustos kameros Putino į pagalbą, kurios fiksuoja bet kokį pozicionierių, net ir tą, kuris neša gėlių ant Navalno kapo, kaip mes matėm. Jie sąrašus skelbia, beje, kam įdomu, Rusijoje skelbimi sąrašai tų, kurie kai kuriuose Rusijos miestuose nunešia gėlių arba prie tam, disidentams skirtų tų paminklų per Navalno laitų tuos arba patys Navalno uh, kapo. Žodžiu, jie fiksuoja viską. Ir štai ga su tuo pačiu supūusiu Reno baltų perdažu. Beje, jo savininką buvusiai irgi pagavo, Ten jo motina ar žmona ten ant teismo laiptų ašaras lieja va, jau kilintą dieną nesuprasdama, kas vyksta. Spagavoje, kabutėse, ir tos, kurie būtų jiems ten tiem keturiems degeneratams buvo išnomavę, žodžiu, nu, va, žodžiu, tas fezbrešnikas ar kas jis toks. Čia labai įdomus epizodas verčiantis kelti klausimų. Sakim tai, toliau. Toliau kadrai į žudinį. Ką mes matėm? Ne, at ką mes matėm? Ir čia jau daugiau karo ekspertai, specialistai tai atkreipė dėmesį, kad veikia absoliučiai profesionaliai. Veikia profesionaliai, po du, tai yra grupelės, kaip veikia specialistų tarnybos, po du, ne, ne kariškiai. Ir šaudė jie absoliučiai profesionaliai. Tas pagrindinis ambalas, kuris buvo tiesiog žmogus pinta. Uh, o oh, jezus. Ambalo. Tai grįžtam prie ambalas. Tai štai pagrindinis ambalas, šaudės iš kovinių ginklų, uh, kuris uh, skirtas tikri profesionalams, nes ten yra niuansai su taikikliais. Uh, nu, tie, kas išmano ginkluotę, uh, gali ten pakomentuoti ir paaiškinti. Uh, Iššaudė jisai nuo praktiškai, kaip ten sakoma, atbedra, na, tiesiog nukrutinės, tai matosi, žmogus šaudęs ne vienerius metus ir nedviejus, tiesiog absurdius profesionalas, jam nėra jokia problema atatranka, kiti keli, tiesiog vienas ten užsikirto vienam automatas, nes tiesiog vamzdėliko patronas, nu įsiem. Padėjo susitvarkyti su tom automatu, paskui perėmė ir nuėjo toliau, žodžiu, jie veikė podų, taip kad tų, kurie šaudė, jokio iš tų pagautų nebuvo nei vieno, tie tiesa filmavoje tenai patys ir jie tenais vienas su pėliu blaškėsi, vienas net ginklo neturi, vienas su pistoletu, vienas su automatu, o vienas su kuprinė. Va, ir žodžiu, tie vaikinai, kurie šaudė, realiai jie atėjo, veikė 13 minučių. Visa ta jų operacija, Užtruko 13 minučių, 3 įsiklo, 13 minučių. Tai jie sugebėjo nužudyti, kaip daugelis dabar sako, nes daug yra ekspertų, daug yra nerastų, ten 60 nerastų palaikų, sakė, apie 250 kūnų greičiausiai šitą visą istoriją pareikalavo. Va, nes daug kas užtroško dėl gaisro, ta gaisra irgi dar pasakysim. Tai štai jie šaudė, apsučiai profesionaliai, ne, ne serijom, o vienetiniais, žodžiau, tam, kad šaudyti. Iš esmės, kad jau ant mirtini šūkiai būtų. Nes kalashas jis tuo ir ypatingas, kad kelia į viršų vamzdį ir tu tiesiog, jeigu šaudai siriamkas, šaudė, tai žino, tiesiog nu, nepataikė elementariai. Todėl šaudo trumpais ir jie taip ir darė. Va, toliau. Uh, nu, tai yra, kaip ir sakau, veikimas apsučiai profesionaliai, be jokių, taip sakant, žaidimų ar uh, ten uh, nu, mėgėjiškumo pasireiškimų. Tas yra akivaizdu ir čia klausimų nėra niekam. Tiesiog, egylas, koks jis ten bebūtų, kruosan, nekruosan, tokių kovotojų gal ir turėjo, bet tam, kad juos infiltruoti kur nors Maskvoje, juos atvežti juos tenais, jiems aprodyti. Jie veikia taip, liktai ta viskas žinotų ideali. Jie žinojo viską ideali, jie turėjo schemas, planus, viskas, kas ten tose azarbaidžiečiams priklausose, kur cėt rūmose, nu, mes žinot, tiesa, dabar pasakysiu, ne azarbaidžiečiams nepriklauso tam, pastat priklauso Gazpromui. Jeigu kam įdomu, jis paimtas Gazpromui už skolas, nu jam sumokėta, čia Gazpromo pastatas, dabar jis priklauso Gazpromui. Tas kompleksas, tai yra Gazpromo kompleksas, nu nesmečio detalės. Tai štai, na, nu, tu, jeigu turi viską, nu ir planus, irgi jokių problemų. Plus toliau, at, kas yra įdomu, ne tik tai kaip veikia, nu, kad, kaip tikri specialnybų kovotojai, bet įdomu ir kitą, kaip viskas sudegė, nu, o kaip galima, o taip sudeginti. Uh, Sudeginti šitaip galima tik tuo atveju, jeigu tu naudojai specialį įrangą tam. Nežinau, yra sakančių, kad kažkas iš anksto buvo kažkur tai padėta tam, kad padegti ir, žodžiu, sukelti tokį tiesiog protų nesuvokiamą gaistrą, tiesiog momentinį gaistrą. Tiesiog viskas akimirksniai vyko, ne per porą minučių. O tai pastatas, tai ten netaip lengvai padėgiamas, iš tikrųjų, nepasinato, kad ir visos tos signalizacijos taip pat nesuikius buvo atimtos. Nuo aš jau nekalbu apie tai, kad buvo užkirti išėjimai atsarginiai, bet čia nieko naujo. Rusijai buvo istorija su Zimne Višne prieš keletą metų, kur sudegė kino teatruose vaikai, ten irgi buvo viskas uždarytas. Na, nu, tiesiog. Tai nebūtinai, kad uždaryta jau čia FSB šnikų pastangų dėka. Bet gal ir pastangų, visas jūs ten žino, nes reikėjo sukelti maksimalų košmarą. Tai va, žodžiu, va šitas momentas. Tai kaip padegti? Padegti galima tik spets užtaisys, yra tokie spets užtaisys, kariomeniai naudojami, kurie dega nepaisant nieko, kol yra nors gramas degonis, jie degs. Su jokiais motocokteiliais sudeginti tokį pastatą, nu tai yra absurdas, neįmanom. Tiesiog tai yra, na, nu, visiškas brėdas, kad atėjo kažkokie tadžikai, gastarbeiteriai, vienas ten kirpėjas, be barbers, kaip ten sakė, vienas kirpėjas, kitas vyrėjas, šurma pardavinėjo ir jie va visą šitą padarė, va šiaip šaudo į temai. Na, nu, tai yra absoliutus, nu, nesupratimas ir absurdas. Plus padėgymas yra, kaip sakau, višne, višniukas ant torto, nes taip patekti galėjo tik tie, kas turi specialią įrangą, antra, kurie tai daryti moka. Ir kurie absoliučiai šiltokraujiški. O tam, kad būtų tokiems šiltokraujiškiem, reikia praeiti tikrą pragarą. Tad šitie, kurie visą tai darė, jie nebejotinai praėjo visus įmanomus ten karštus ir pragariškus taškus ir matę mirti kasdien ir, ir, ir su kopu, tiesiog jiems tai yra, kasdien, jiems tai yra darbas, suprantat, jiems tai nėra išpoliai. O teroristai, kuriuos mes matydavom įvairių išpolijų, ten į Indiją, viešbutį į garsėjimą, na, metų, kur lygiai veikia teroristai, filmus pastatė apie tai, jie tenai elgesi visiškai netaip. Ten, aišku, veikia teroristai, jų buvo daug, Jie elgėsi chaotiškai, jie elgėsi emociškai, jie elgėsi desperatiškai. Šitie ne, šitie tiesiog dirbo. Jie atėjo, atdirbo pamainą ir išėjo. Mat taip, atvažiavo ir išvažiavo. Jiems buvo duotos akivaizdžiai visos garantijos, jie matomai yra labai vertinami tarnyboje arba už profesionalumą. Todėl be jokios abejonės jiems pasitraukimas, atsitraukimas buvo garantuotas. Ir jie padarė savo darbą, nes po 20 minučių pradėjo važiuoti ne, ne, ne silovykai, ar kaip jos dabar vadinasi labavykai, bet gaisrininkai ir medikai. Po truputį pradėjo važiuoti, o silovykai, tie vadinami, įžengė į tą pastatą po pusantros valandos jau kai viskas pračiškai baigėsi, kai viskas degė atvirą liesną ir niekas ten net nebandė nieko realiai užgesinti. Tiesa, jie pradėjo, man atrodo, ten pilti iš malų sparnių kažką, nu, čia turbūt jie prisiklausė Trumpo, šis jokas nepamena, Trumpas, kai degė Notre Dame'as, Makronui sakė, kad jis nemoka gesinti, reikia pilti iš viršaus, sakėm. <laughs> Kaip įlyšiausus, viskas griūna, vėlniop ir nieko nebelieka. Tad jau prancūzai iš Aumanų išgelbėjo Notre Dame. Nu, šitas pastatas sudegė iki pamatų. Ir nemaždaug mi dar plus pribėgė tai, kas buvo nepribaigta, būtent tom gėsinimo visom jų priemonėm. Kaip jie tą darė. Va, toks košmaras, kaip ir sakau, centre Moskvos, kur per, tengi šalia valdžiškos įstaigos, ten ką duoti tiesiog ribose, ten metros patelė ir per. 7 minutės yra Rosvardijos biuras, tam, nu, ofisas, kur sėdi kareivinės Rosvardiečiai, Izuolotovai, kurie nieko nedarė, jokios informacijos negavo, niekur, kaip ten sako, nevadvigalis, ne kur jie išvyko, jokių priemonių nesiem. O tie teroristai su to pačiu Remūku minė 300 km iki pat Brian's, niekas jų ten nesustabdė, niekas jų negauti, jie net mašinos nepakitė, paskui laukste po mišką. Ir juos numedžiu nukabino. Tai žinot, tie ambalai, kuriems mirtis yra darbas kurie į Renuką tai tiesiog netilptų fiziškai. Kas matė tą banko, kad pasižiūrėkit, į tą Renuką jisai netilptų niekaip, jam fūros reikėtų. Nes tai yra žmogienas, i, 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 ne, ne, ne iš filmų Rembo, ne, iš filmo komandos. Vatas, kur ten buvo antagonistas Arnio Vatas, vat gal panašiai, jo, toks rat Remukas, jis tiesiog į tą Renuką netilptų. Ir jis tikrai pamišką nelakstytų. Ir tikrai kaip geguti medinė kukuotų. Ir neatsiaudamas, jeigu jau taip būtų įvykę, kad juos tenai kas nors gaudytų, o ne aš nebejoju, kad jie tenais susprogdintų ne vieną kamazą su uh, tais rozbardiečiais ar kas jūs ten omoninkai, kurie gaudytų. Ir tik tada galbūt uh, jau mirtų to nors jo mirtimie, uh, kaip ten tie Putinistai sako. Tai vienintelis variantas, kuris šiuo atveju būtų įmanomas, jeigu jie realiai tie patys, kurie tenai veikia, būtų tenai pagauti. Nu, prigavo, tuos, kuris prigavo. Taip, ten jie irgi, kaip, na, nu, nu, tai irgi special operacijos kaip pobūdžio dalykas. Tai telpa rėmus, kai vyksta realus įvykis, ar ne, tos realios žudinės, kur atitirba darbą. O priekių laksto, va, tos šešiorkės, tie klaunai, nu klaunai pačioje blogiausia prasme, kurie turi savo sunkius parodyti, turi pasižymėti kažkaip, ten kažką pjaustyti, kažką badyti, jie badė pjausti, buvo ir filmavo beje irgi, va, tam, kad tiesiog po to galima būtų tai padėti ant savo, va, čia viską darė jie. Yeah. Kaip matot, va, yra kadrai, va, dar be to parutę nuotrauko, kur ten vienas iš tų kažkada lankėsi irgi tame komplekte, dar anksčiau nutipo apžiūrėti patalpas matyti. Ar ne vienas iš tų Gastarbaitų ir Tadžikų. Va, nu ką, jis jos pagavo, viešai kentino. Paskui mes tą vadinamą į teismo posėdį kabutėse matėm, kai vienas po lašilinėm ir po kateteriais buvo atvežtas be sąmonės ir patalpintas į sekvarimą, keiti su iškritus akim, su sulaužtų žandikaulių, su nupjauta ausim, ko, kaip sakau, mes niekada nematėm dar anksčiau, bet dabar jau pamatėm. Ir va čia, suprantat, iš tikrųjų yra mesedžas Putino tautai, orkams, bijokit. Dabar bet kuris iš jūsų gali atsidurti bat, jų vietoj. Ir tik pabandykit, kas nors šumint. Va, tai yra, manau, labai svarbus signalas, kuris siunčia ir kuris irgi motivuoja jį išteikti. Tai, Bernardai, čia parodomoja akcija, tai reikia suprasti, parodomoja. vidinė parodomoja akcija. Ir vidinė taip pat, daugia planė, daugia planė tame tarpe ir šitas planas čia be jokios abejonės yra kad parodyti vidiniai savo auditorijai, tiksliniai ir ne tik plačiai, kad bus ir taip, jeigu, jeigu reikės. Ir mes nebesislapstysim daugiau. Ten buvo įdomus labai pareiškimai iš žmogaus teisų kabutėse Rusijos tuntų pareigūnų. Ir Maskalkova ten tokia pas juos yra, atrodo, pasakė, kad Jie parodė jį per žmoniškumą, tiesų, imdami juos, nes juk jie neatidavė tų teroristų miniai sudraskyti. Nusprask, amerikiečiai, britai teroristus pagavę atiduoda miniai sudraskyti, arba patys sudrasko tiesiog po kamerius, ar na. Na, nu, čia irgi daug ką būtent ta žmogiška, antropologinė prasme pasako apie tą tiesiog. Sunkiai protus, aukime, degradacija. Tai yra entropija ir tai yra siubingas signalas apie tai, kad viskas eina pilietinio karo Rusijai kryptimui. Ir čia, suprantate, reikia tą epizodą vertinti kompleksiškai. Bet Bernardai, tik... Bernardai koks ten pilietinis karas? Mes su tam seniai kartą esame šnekėję, kad ten... Jeigu ir įmanomas kažkoks karas, tai jisai bus tarp atskirų interesų grupių, mafijos struktūrų, žodžiu. Taip, taip be kas, tai čia ir bus tas pilietinis karas. Reikia suvokti, kad pilietinis karas, net ir tas, kuris vyko Rusijoje 1900, 1920 metais, vyko tarp 5 procentų gyventų. Palėti jisai, 5 procentus gyventų. Taip, kad kai mes kalbame apie lininį karą, mes nekalbam tai, kad ten, nežinau, tiesiog šitie šitie šimtis milijonų kaimiečių eina su automatais. Ne, ne, ne šitie, žinoma, nebus. Bus įvairios gaujos, kaip kokiem nors Mad Max'e, arba kaip kažkur kitur, čiiečiai prieš FWS žininkus, FWS žininkai prieš Ešnius, prieš Gazpromą ir taip toliau. Jie ten visi armiją apsirūpinę, o kad tai įmanoma, parodė prigožimas. Jo žygis parodė akivaizdžiai, kad didžioji dauguma tų orkų arba, sakykim, tų, paprastų eilinių, tiesiog stebės. Tiesiog stebės, fotkinsis, selfinsis, rankas paaus ir nieko nedarys. O kovos tie, nu, kurie turis ginklus. Ir sprendat, kaip ir sakau, nukirtimas tų visų galų čia prasidėjo jau ne vakar. Ir ne 22. Navalno mirtis, manau, vienas iš epizodų tos istorijos. Putinas ruošiasi tam žudputiniam savo valdymo įtvirtinimo aktui, kuris jo manimų, kaip tokio paranoiko išbunkerio, manoviškai suprantama, kuris supranta, tai permanentinį karą. Karą ne tik menamą karą su Vakarais, su Amerikais tai tikrai nemanau karia, nu ne bent paskutiniu momentu. Realus karas, žinoma, su kaip ir su Ukraina, kažkiek su Europą, bet karas ir Rusijos viduje. Rusijos viduje. Juk iš tikrųjų mes girdėjome jau iš to paties Kadyrova pareiškimos, kai prasidėjo rasistiniai išpoliai iš propaganistų pusės, tiesiog va, būtent su tais atitinkamais žodeliais rasistiniais, nu, ten tų kaukazų gyventojų atžvilgių, vidurinės Azijos gyventojų atžvilgių, kad įros pasakė, kad jeigu taip ir toliau, tai mažai ne pasirodysi ir jis visus išgaudys ir visiems parodys už tokius dalykus. Kad žodžiu, čia su to Kadyrova dar ne viskas taip. Tai paprasta, jis aišku, proputiniškas, tai proputiniškas, bet tikint tam tikrų momentų. Ateis momentas, kai jis. Tai jūs, berniukai, prognozuojate prigožino pri incarnaciją 2.0, kad yra asmenyje. Jisai žino, galbūt kažkieno kito asmenyje, galbūt kokios FSB ašmėko, galbūt kokios karo vadovo, bet aš manau, jis jau vaikšto su automatu ir su kuprinytė, bei intensyviai mastu. Beveik nebejoju, kad taip yra. Pavardę mes su, sužinosim, aš manau. Keliu metų, jeigu. O, aš nemanau, kad labai greitai, kad tai viskas įvyks per porą mėnesių, ne. O, manau, dar ta visa istorija tęsis porą metų, bet tikrai labai greitai, nes degradacija yra tiesiog sunkiai suvokiama. Nieko panašaus pasaulis nematė. Jeigu kas nors pamenė tokį precedentą, kad valstybė savo pareigūnų rankomis pjaustytų tiesiog nemetrių žmonės, kurie dar, priminsiu, tik tiesiog buvo pagauti ir įtarėmėjai. Jos tiesiog pagavo, Uh, tengi bet kurį gali pagauti ir paskyvo teroristas. Uh, nu, ir ką, nu, ir pjausti, tikiuosi. O paskui dar pasakys, kur nors maskuoja lygiai taip pat. Uh, Prantate, tam reikalingas teisėtumas ir būtent instrumentarius tam tikras valstybės institucinis tam, kad tokie dalykai nevykto. O čia valstybė tiesiog tą daro akivaizdžiai siekdama vieno - bauginti. Žinoma, bauginti, čia kito tikslo nėra. Tiesiog bauginti, matant, kad Rusijoje Putino palaikymas netoks, kokius tikėjus. Mes jau pradėjome nuo to, ką sakė Špilkinas. Tame, kad yra dešimtis milijonų beprecedentinis skaičius įmestų biuletinų. Kad už Putiną realiai ten prabalsavo, nu, kai kas sako 34 procentai, kas kas sako 406, niekas to nežino. Bet matomai nepakankamai. Ir matomai, čia ir to paties Nadėždino pašalinimo epizodas iš rinkimų su to susijęs, ir taip pat visos tos kitos istorijos tame tarpe ir su tuo paskutiniu tipo antiputiniškų kandidatu, kuris ten sėdėdamas pasiaiškino, kaip reikia visų žudyti ir bandė atrodyti, nužmėsnių iš patį Putiną. Nu, su kandidatas buvo susitikimas, pamiršau jo pavardę naujai liūdį į tam tos partijos atstovas vadinamosios, o va, ten sėdėjo kažkoks komunistas nukvailėjęs, tas pasienęs ir, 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 ir tas, uh, tas heras metą praktikuojantis iš buvusio Žiūnausko partijos, nu, tas uh, nuostabus veikėjas, va, yra va tas, kuris surinko net oficialiais duomenimis, ten man atrodo, ar 6 procentus. O, o užsienyje, kaip žinia, Vilniuje man atrodo, jis 400 procentų surinko. Vilnių 400, o kai kur netgi jis daugiau negu 400 procentų. Taip, kad žodžiu. Čia tas, atsidėjo, tas, tas Vilniaus, tarkitko, nu ne Vilniaus, Lietuvoje, žodžiu, tie skaičiai, sakykime taip, tai iš tikrųjų irgi pasako nemažai apie tai, ką mes čia turim no, pas save arti. Aš pasakysiu, tai skaičiu nupašyti, be jokios abejonės. Jūs nupė, įgalinų pės tiek nuo. Nėra ten jokio skaidrumo ir mes neturime jokio pagrindų tikėti ne vienu jų žodžiu. Bet matomai, ten buvo tie skaičiai įdomus, bet kokie atveju ir rietos vidinius skaičius turi. Tai, ką jie parašė, čia irgi yra propagandos dalis, supranta, ten tiek, kas didesnis priešas, kur daugiausiai nusėdė ant tų rusofobų, jo, va, kur daugiausiai rusofobų nusėdė, Vilniui, ten. Bet e, iš visokos sprendžiant, pačių Rusijai tų rusofobų yra daug. Ir Putinui atrodo, jų yra per daug. Va šitą akciją tame tarpe bauginti jiems, manau, irgi buvo skirta. Mes žadžias tiems, kurie galėtų pakelti galvą. Galvos nekeliam. Nes, kaip rodo statistika, 20 procentų yra aršus Putino arba, sakykime, taip, Z patriotai tie, a, tie fašistai, tikri nacikai. 20 procentų yra tie, kurie prieš karą, na, nu, kiek ten aktyviai ir pasiveičia kitas klausimas, nes, na, nu, sąlygos patys suprantat kokie. Reichas. Uh, ir ta didžioji masė 60 procentų, kai tiesiog nebilioja dauguma. Vat jie uh, galiausiai nemažai dalymiai gali pakreipti situaciją. Jau paskui. Bet. Prognozuoti labai sudėtinga, nes a, kaip tas scenarius rutuliuosis, tik Dievas tai žino. Va, ir gali būti taip, kad tai visai nebus svarbu, galbūt ten įvyks kažkas tokio, apie ką mes net nepagalvojom dabar. Todėl a, daryti kažkokias dabar net ir prielaidas, be galo sudėtinga ir piešti tos scenarius, kaip kas pasisuks sunku. Aišku viena, kad taip tęstis ilgai negali. Ir kažkas turės įvykti tokio kas viską performatuos ir iš esmės keistų. Bernardai, ar Na, čia jas... galima sakyti, kad yra kažkokios naujos fazės pradžia ar pradžios, kažkokia, nežinau, preliudija? Kas, kas čia, jūs gi esate didysis, žodžiu, hegelist, hegelistas. Taip, baba. <laughs> tai dabar pakomentokit, kur čia Aha. dabar į kurį įžengėm? Vat, vat, kur mes įžengėm? Vakaruose dabar mes matome, vyksta irgi įdomus procesai. Prie to paties paaiškinsiu truputėlį. Vakarų laisvojo pasaulio lyderystė iš viso perima Europą. Perima Europą? Nes Amerika jos demonstratyviai atsisako. Net ir dabartinė administracija, nekalbant jau apie atstovų rūmų vadovą, kuris su Zelenskiu susitiko ir nieko nepažadėjo, kaip mes matėme ir taip toliau panašiai. Trumpas ten šmežuoja. Ir suprantu, toks dalykas, juk Putino karas. Jis ne tik yra karas kaip karas, na, su ginklais ir taip toliau. Ir tai yra naratyvų karas. Naratyvai ėjo į vakarus, primetami tam, kad projektuoti Putino pasaulio suvokimą, nu ten, kad Ukraina - ne valstybė, kad aš turiu teisę, žodžiu, daryti ką noriu. Viskas kilo dėl to, kad jie ten rusus mūšia. Na nu, ir taip toliau panašiai. Tų naratyvų ten yra visą eilę ir jos gana neblogai. Išdėliojo savo streimuose dabar Maiklas Naikį, kaip tik iš Vilnius. <gūtų> Jis dabar Vilnius ten labai tai, profesionaliai tą propagandą, Putino naratyvus, kaip jie veikia vakarų pasaulyje, kaip jie patraukia. Tai, vat, mes paskutinį metus stebime ką? Šitų naratyvų suaktyvėjimą, šitam flangė suaktyvėjimą ir gana didelį suaktyvėjimą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad fronte viskas blogai. Nepaisant visų tų uh, aiškinimų ir tų visų Avdėjevų, uh, akivaizdu viena, joki tikslai nepasiekti. Ir tie mėso šturmai, jo, jie davė rezultatų. Ten, keliasdešimt metrų ten, keli šimtai metrų ten, uh, Bakmutas, tas, anas dešimtas. Bet tikslų tai nepasiekti. Jie nieko nepadarė jau atriti metai. Todėl iš visoko sprendžiant einama vat, stiprinti vat, tą propagandinį naratyvų lygmenį karo, informacinį karą, jeigu norim, taip galima vadinti. Juk dabar ties šituo epizodu, teroristiniu išpoliu, vyksta nu, neregėto masto informacinis karas. Beje, va, dabar ir tas... Va, SK Rusijos paskelbė, jos atstovė, tai yra slėciniai komitetai, tai ką stambių komitetas, kad taip, prisipažino tie keturi, nuostabu žmonės, kuriuos pagavo Rusijos nupjavę, kad juos finansavo Ukraina per Ameriką. Na, nu, tiesa rubliais, kaip mes girdėjome, pusę milijoną ten pažadėjo, niktais. O bet Ukraina, viskas aišku. Akivaizdu, jog šitas mesedžas pačiai Ukrainai nieko nekeičia, absoliučiai. Nes puikiai visi ir Ukrainoje, ir pasaulyje tame tarpe žino, kad Ukraina, tai yra beprotybė tokie pareiškimai. Tačiau informaciniam kare ir ypač kalbant apie vidinę tą auditoriją, kai nėra jokių kitų alternatyvių masmedijų, ir juk, kaip ten sakė vienas žurnalistas, tas pats. Uh, Matys Gonopolskis iš, iš, iš Kievovo. Uh, kai klausdavo mamą, jisai 80-nk. metais sako, kur tu žiūri tą programą rėmę? Nu, tengi nesąmonės rodo, jį absurda transliuoja. Jis sako, bet juk čia per televizorius sako, o televizorius nemeluos. Televizorius nemeluos. Kaip gali meluoti tardymo komiteto atstovai? Kaip gali meluoti FSB lyderi, o tu labiau Putinas? Juk jisgi ne meluos, tiesi? Na, nu ir viskas dėliuojasi taip, kad ta informacinė dėdamoji pradeda steptis visas lygusis. Tiesą pasakius, čia reikia šitą pripažinti, ji labai efektyviai. Ji labai efektyviai ir tie naratyvai vakaruose, tas trypčiamas, tas nenamingas šoucas su perpildytų pampersų yra rezultatas to. Suprantat? Tai yra rezultatas. Jūs matot šoucą, va tai yra rezultatas šitų naratyvų iš tą informacinio karo. Nes jis tiek yra pridėsi kelnes, kad, nu, tiesiog yra baisu, nu, klausykit, net Makronas, jau kas, Makronas, tas, kuris kas antrą dieną skambino Putinui, nu, kažkaip atsipeikėjo, truputį bent jau, nu, bent truputį. Va, o o Šolcas tai tiesiog yra, nu, tiesiog Tragedija. Taip, kad čia prasme, aš nenuverčiau jokių būdų to poveikio. Tačiau. Bet Bernardai, jis gal kaip, kai priklauso geram socialdemokratui, tiesiog palaiko socialdemokratinės <laughs> vertybės. Tai prikrato Panther, sakyk. Kažkaip man gėda už socialdemokratus tada, nes šiaip vis tada socialdemokratai buvo, nu, tokie daugiau mažiau adekvatų žmonės. Nu, bet kokiu atveju mes matom trendą. O trendas yra nešolcas, Europoje turiuomenį. Europoje dabar yra konsoliduojančio pesimizmo trendas. Konsoliduojančio pesimizmo. Čia aš irgi nieko naujo nepasakysiu. Čia jau daugelis pasistebėjo, aš tiesiog įgarsim tai, ką ir kai kurie jau, Europos žurnalistai rašo, ir apžvalgininkai teigia, kad buvo momentas, kai buvo demobilizuojantis optimizmas. Nu, demonizuojantis uh, optimizmas bendrai, tai aišku, jis turbūt jau simboliu tapo kažkada fukujamą, bet paskutiniu metu, jeigu kalbant apie karą, tai turbūt pernai metų laikas, kai visi dėjo labai didelės viltys į kontrnastų. Kai sakė, nu, va dabar po Harkivų kampanijos, po to, kai iš, išvaduotas buvo Kijevo regionas, Jau, nu, čia jau tiesiog varys iki Maskvos tam tos orkus. Ir paskui jau, mes matėm, dėja, netai paprasta, be lėktuvų, be normalios ginkluotės. Ir Zalūžnas kitinėmet įmėsiu užtūrmų su Ukrainiečiu. Ir tai yra teisingai. Va, ir dabar ateina tas konsoliduojančio pesimizmo laikas, a, kai visuomenės nemaža dalimi, dar aišku, burbaliamas vyksta, bet a, jos... A, priima, labai sunkiai, bet priima tą faktą, kad čia yra karas ir karas yra Europoje ir kad tai liečia visus. Kad tai nėra kažkur toli ir tai nėra kažkur ten, nežinau, už horizonto, na, o, va, o čia pašonėje. Bernardai, bet aš, tu, aš turiu paklausti, pats neseniai buvau Europos vakaruose. Ar tikrai jaučiasi, aš pavyzdžiui nepavydau Italijoje, kad jiem, jiem atrodo, žodžiu, kad karas yra čia pat. Man kaip tik teko pabendrauti su kažkokiu tai, žodžiu, net nežinau, kokios ten pakraipos jaunimo atstovu, kuris aiškino, kad mes prieš Putiną ir mes prieš Zelenskį, nes Zelenskis tai Sorosas, o Putinas, žodžiu, tai irgi taip pasupras negerai, bet mes, žodžiu, neuž ne tai, neuž tai. tai. Ar jie kažką supranta tenais bendraja prasme, aš ne, nebūčiau toks labai garantuotas. Aš jums daugiau pasakysiu. Prancūzų yra apklausos ir didžioji dauguma prancūzų paklaikė nuo makrono pasisakymų, bet svarbu ne tai. Svarbu elito grupės, svarbu establishmentas ir tie, kurie vadovaujami. Esmė ta, kad juk čia eina kalba apie finansus, nemažą dalymį, apie investicijas į karo pramonę. Į tai, kas turi arba neturi ilgalaikės perspektyvos. Nes juk, aišku, viena, kad niekas neinvestuos į tai, kas galbūt rytoj pasibaigs. Ir šitie dalykai, jeigu vat, iš tikrųjų įvyksta lūžis, tampa principinės svarbiais. Ta mė, masė žmonių inertiška bėgantį paskui traukinį, ji prisivys. Čia nėra abejonių. Bet mums labai svarbu, kad pajudėtų Rain Metal, pajudėtų verslo korporacijos prancūzai, pajudėtų sabas, švedai tame tarpe, juk kas nežino, ane, kad sabas gamina didžiulę nomenklatūro ginklų. Tai yra faktiškai ginklų vienas svarbiausių ginklų gamintojų pasaulyje. Va, kad jie pradėtų daryti tai, kas yra reikaling. Va šito reikia. Sprendant, mums kalbų nereikia, kalbų užtenka, mums reikia realių, ramių ir geriau tilių sprendimų, būtent karo pramonės sektoriai, kas buvo absoliučiai apleista, pamiršta ir išmesta. Buvo pereita prie to hiperhumanizmo, žaliojo kurso, kitų puikių dalykų, ne, kurie kaip viskau charakterizuoja va, būtent tą demobilizacinį. Ta optimistinė demonstracija. O dabar mes rūpinsėmės besnačiamis karvėmis. Kai mūsų jas sumažina. Oi, žmonės daugiau prigėmė. Oi, ką dabar tada daryti? Va, ne. Tai va šitie dalykai jie keičiasi iš lieto. Čia, suprantat, ne kažkas. Dar būdas sakė, kad pasupti karmą, tai čia tas išbandymas. O dabar į brašką, bet po truputį, po truputį pradeda kažkas judėti. Pabrėžiu, pradeda. Uh, reiktų, kad viskas vyktų kur kas greičiau, bet tai, ką legitimavo savo pasisakymais Makronas, kalbėdamas apie tą pačią Ukrainą ir apie Odessą, tai yra daug ko, ko vertas dalykas. Jūs pastebėkit, kaip į tai sureagavo Putino propaganda. Buvo absoliuti isterija. Apsilitysterija. Jie tiesiog kraustys iš proto ir dar iki šiol kraustys. Jie pamiršo tiesiog. Jų leidiniai, argumentai ir faktai, net tas va, garsus leidinys, kažkada buvo normalus, toks netgi antikomunistinis, išėjo su vedamuojų kurio pirmam puslapį degantis veidai politikų Europos, tiksai nežinau, kodėl Borisas ten dar buvo įdėtas, Džonsonas, jis jau seniai, ne, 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 bet sūna, kas ten, Šuicas, Makronas ir ta isterija apie tai, kad brandulinių ginklų mes tu čia. O ką Makronas pasakė, a mes irgi turime brandulinį ginklą ir atgausmoksime ir be jokio NATO, kad mums nereikia jokio NATO. Mes turime brandulinį ginklą ir atsakysim, jūs sakote, mūsų dengs, mes jūsų dengs. Ir jie neturi ką. Į tai atsakyti. Ir tai yra irgi labai svarbus momentas, kadangi uh, nulaužti propagandą čia didelio darbo reikalaujantis ir suvokimo. Ir kita atėjo pas Makrono čia. Bernard labai... Bernard, ar tikrai Makrono tas atominio ginklo pareiškimai jūsų nuomonė privirčia, kaip pavyzdžiui, Putiną kruptelti? A, bet kokiu atveju propagandos isterija šiuo atveju rodo, kad jiems tai nepatinka. Jie nori formuoti dienotvarkę, jie nori versti vakarus reaguoti savo pasisakymu, o ne priešingai. Jų strategija primesti dienotvarkę ir daryti vakarų reakciją, nu, nu pardon, reaktyvinę, ne, kad tai tiesiog reagavimas kažkoks pavėluotas į kažką, baimės, paranojos, projektavimas tų naratyvų, kad gal Putinas turi teisę, o kas bus, jeigu Rusija žlugs, o jojojojo, kas ten darysis ir taip toliau, panašiai, mes tą matėme ir 91 metais, tarp kitokio. Bet su Makronui ten vyko iš tikrųjų viskas atsitiktinai. Makrūnai pačiam iš karto nedašutą, ką jis pasakė. Jis, kai kalbėjo ten labai painiai ir ilgai, va tą pasakė, o po to jis suvokė, kad eina reakcija į būtent tuos jo žodžius, kurius pasigavo žurnalistai. A, a, ir paskui jo aplinko žmonės pradėjo neikti, o paskui jisai palapala pala, o čia jau rinkimai prezidento bus, o čia juk va, tas lyderystės klausimas. Ne, ne, ne jisai pasakė, ne, aš tą tai ir turėjau miniai, aš tą tai ir pasakiau, a, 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 aš apie tai ir kalbu, ir galbūt ir bus ir šitaipo tai, o jeigu reikės ir įvesiam, suprantat, va, va, kas vyko, jisai tiesiog suprato, kad pataikė. Matote, čia kaip atlevištai grūdas, Va, pasiseka kartais, ar ne? Jo, iš tikrųjų, čia dėja, bet mes turime reikalą. Ne su čerčiliais, o su klamištom. Bet, kai žinia, pasakluosius, vienakis karalius, ar ne? Va, jeigu vienakis ves bent jau, tai galbūt kažkur naisim. O jeigu visi bus akli, kaip tas su pampersu, nu tai gero ne, ne, nesitikėk. Bet kokia atveju, dabar jau stebint va, tą visą informacinę pusę to teroristinio išpolio vakaruose ir ne tik supranti, kad jį pradeda veikti prieš Putin kad jie atsigręžė prieš jį ir kad jo strategija nesuveikia. Niekas ten jį neužjauti išskyrus kai kurias visiškai netekvačios organizacijas, ten net, ten jų pavadyminę niekas nežino. Tiesa, aišku, save demaskavo eilinį kartą juntinių tautų organizaciją, mes supratom, kad ši per organizaciją dar vieną kartą, jeigu kam buvo neaišku, tai vat, gali, gali pasižiūrėti. O bendrai įman, vis dėlto niekas su jo bendros kovos su pasauliniu terorizmu kovoti nesiuoši. Tai akivaizdu ir vienareišim. Todėl čia jis nieko nepešia. Dabar vidinėje fronte. Nu, čia irgi turint omenyje į Rusijos istoriją ir įvarės patirtis, uh, supranti, kad uh, reikalas čia nesu vokiečius burgerais. Svarbiausia, pati visuomenės kokybė labai svarbu. Uh, uh, Vokietijoje Savo laiku tai buvo kažkur 43 metų, metų va tas total kybo momentas, kai uh, Gebėzas skelbė totalų karą, kai mobilizavo durgerius tos jau paskutiniam mūšiui su uh, Vokietijos raiko priešais uh, iki paskutinio vokiečio. Uh, ten iš tikrųjų realiai ėjo kovoti iki paskutinio vokiečio. Gerų su mentalitetas netoks. Rusas, baudžiaunikas, neburgeris, na, nu, jis pagal mentalitetą baudžiaunikas, kuris ieško bet kokią progą nusiplaut. Vis dėlto. Taip, mes matėm ir tų nuostabių motinėlių, išduodančių savo vaikus, ten, tiem komisaram, kad juos mobilizuotų ir taip toliau. A, bet čia vėlgi, manau, dalykai, kurių nereikia labai sureikšti. Aš vis tik manyčiau, kad masėje savo tą. Visuomenė, ji tikrai šitoj vietoj netaps tą trečio reiko karo mašiną paskutiniam etape, kovodama dėl paskutinio, dėl kiekvieno namo arba su entuziazmu uh, bandysinti eiti iki kiemo. Ne, šito, manau, mes nepamatysim. Uh, taip, kad ir čia iš visoko sprendžiant rezultatas uh, nulimis. Mes dabar greičiausiai pamatysime, ką, kai pradės vėl pro langus Kristė FSBšnikai. Nes uh, už uh, operaciją ir tai, kad tikslai iš viso ko sprendžiant, jie nepasiekti, kažkas turės atsakyti. Ir jie atsakys tikrai neteisme. Jiem tikrai prieš kameras niekas ausų neapjaus. Bet kad jie kris pro langus, kad jie kur nors pasprings ten užvalgę kokių grybų, tai čia visiškai manoma. Kad Aniu galbūt ten kokį novičioką naują išbandys, irgi tikėtina. Ir tai buvo jau ne vieną kartą. Taip kad va čia aš manau ir yra triggeris tas vidinis, kuris gali pastumėti procesą. Būtent iš tų specialistų tarnybų vidaus. Juk prisiminkime, kaip įvyko ta vadinamoji bolševikinė revoliucija pervesmas m, 17 metais. Juk faktiškai procesus užvedė Ochranka. Ir ten įvairios struktūros, įvairios grupės, kurios buvo inspiruotos jų pačių, nu tie patys juoda šimtininkai, dar ten buvo visokių teroristų, pseudo proks ir taip toliau. Ir Tarp vidinių įvairių frakcijų kova galiausiai atvedė prie to, prie ko atvedė. Iš pradžių prie dvi valdysties ir ten, kaip Leninas sakė, ar ne, o taip, o, reikėjo Navalnui Leninas skaityti, va, reikėjo, reikėjo, na, nu, dar apie tai gal pasakysim, a, va, ką, paversti imperialistinį karą pilietiniu. Leninas tą aiškiai deklaravo, sėdėdamas su savo žmonė ir mylūsia Ciurichė su Armantu, nu, jinai jums skambina, nes nedaug net važiuodavo, bet liekdavo sakyti prašyčiau, nu, Saužinysina, paskaitykite, kur gėpirvom, ne, Krasnaikaliso, Krasnaikalis, Raudonasis ratas, Raudonasis ratas, ten jisai dokumentinį romaną rašo, pagrįstą istorinius faktus, ten apie Leniną, Čiūrį, nu, žodžiu, viskas ten pasira. Saužinysinas, ta prasme, jis šunojas, gerai padirbėjo. Tai va, aš čia stebiu labai panašų procesą vis dėlto. Mes galime lyginti tai, kas vyko tada ir kas vyksta dabar. Tik dabar yra dar baisiau. Todėl, kad tada buvo Leninas, na, nu, supras, Navalinas, Leninas. kuris sėdėjo Ciurkija. Ir kuris, nors ir buvo labai neskaitlingos opozicijos grupės atstovas, atvykęs į Petersburgą, konsolidavo ir, žodžiu, padarė tai, ką padarė. Dabargi gali nukirsti. Ir jeigu Navalinas būtų likęs vis dėlto kažkur Vokietijoje, kitur, aš manau, jis būtų nuveikęs gerokai daugiau. Vap, bet grįždamas jis pasirašė su so mirties nuosprendį ir aš manau, nemaža dalimi pasirašė mirties nuosprendį ir pačiurūs. Kadangi nebeliko faktiškai nieko, kas galėtų būti tarpininkų, pavyzdžiui, ne tik Rusijos viduje, ten tai čia suprantama, kad su tarpininku, kas galėtų būti mediatoriumi labai sudėtinga, bet nėra tarpininkų, kuris galėtų būti tarpininkų tarp Rusijos kažkokiu elitu ir vakarų. Nes čia labai irgi svarbi istorija, kad kažkaip pat užmėgsta ryšiai ir kažkaip tas procesas, nu, jis netaptų, jau visiškai chaotiškų ir visiškai katastrofinų. Bet to nėra ir, manau, nukirto jį sąmoningai Putinas tam, kad to ir nebūtų, kad tiesiog elit, nebū, elito grupėms nebūtų kur trauktis. Ir dabar tėvai es vieni kitus su visom iš to išplaukiančiam pasiekmėm. Ekonomika taip pat birės, jinaiubyrą. Kas sako, kad sankcijos neveikia, jie neteisūs. Sankcijos kupuikiausiai veikia. Tiesa, yra niuansų, nu visada jų yra, bet taip tikrai rimtesnė istorija negu sankcijos prieš Adolfą Hitlerį, kuris prieėmė kažkada tautų lygą irgi, ir kurios, aišku, tikrai buvo karikatūrinės. Dabar yra tam tikras poveikis ir geriau, kad jūs yra, negu kad jų nebūtų. Tai Bernarai, bet čia mum, aišku, didžiausias klausimas yra, ką reiškia šitas Rusijos potencialus, kaip jūs sakėt, imperinis karas pridengtas pilietinio karo skraste. Ką jis reiškia kaimynams, ką jis reiškia mums, kurie esam greta, nes, na, nu, matyt, čia yra indai, kurie nėra taip toli ir tas vanduo, kaip taškysis, srūtos, tai mažai nepasirodys. Na, mums labai pasisekė dėl to, kad yra Baltarusija, kaip tam tikras buferis. Nes Baltarusija, jie gali kažkiek apsorbuoti tos įvykius, kurie nebijotinai tenai į rytus toliau kils. Latvija ir Estija labiau pažeidžiamas mano galva šitai vietai. Dėl Kaliningrado, tai čia iš vis nereikimti galvo, čia klausimas nėra toks, kad tam... Ten... Dėl to reiktų mūsų perginti, kad ten, iš ten kažkas prasidėtų. Ne, ne. Kalbu apie tą didžiąją Rusijos dalį. Bet iš jos pusės gali visokios grupės pradėti judėti, gali ginklai skristi. Rakėtos tame tarpe visokios. Čia tikrai nebūtų per daug keliolikos Petrių sistemų Lietuvos, o ne vienos, kaip dabar pasakė, čia viena atvažiuos, rotacija. Nu, ačiū. Nors ir už vieną, jeigu ne čia ilgiau pabūs. Na, bet mums reikia tikrai labai rimtos oro gynybos. Taip pat reikalingai, žinoma, ne... Koncertinos. Ber, Bernardai, mes galiu papasakot, kad nu, netgi kai čia yra ne vienas ir, ir galbūt ne penkios, niekas nesavokia, kad čia tiksliai yra, vis tiek praleidžia. Taip, kad kalbėtume praleidžia. Būtent. Ir, ir, ir ne, netgi ir nuolaužos yra, yra dalykai, kurie, kurie padaro. Taip, kad. O cirkonai skrenda dar greičiau, ten, kaip ir ten, 10 tūkstančių, kiek per valandą greičiau. Vai, iš viso porą minučių gali nedaug dėvėti. Na, A, čia jo, kas be ko, bet geriau, kad jie būtų, negu jų nebūtų. Mano galva, kaip mes ir nekartą esam kalbėję, mums didžiausia grėsmė va, tai iš šitos pusės. Ne, kad ten žygios kažkokia konvencinė kariuomenė. Ne, vad, nu, priminsiu, va, nacistai į Sovietų Sąjungų įžengė su keturiais milijonais karių. Keturi milijonai. Jie kieva, paėmėsiu, keturis milijonus. Va. Tai šito, ne, ne, ne iš šito neiš tolado dabar nėra ir nebuvo žinoma. Nes Putnas savo kariuom, ne, jau nežinau, kėlintą generaciją deda. Na, jau, turbūt antrą, trečią jau tikrai. Nes tie, kurie užturmavo gastomelį, tos bangos jau nebėra nieko. Va, bet va, tokie dalykai įmanomi. Plus gaujos, kurių niekas nekontroliuoja. Tai vadinamą Mahnovščiną, visokiaus tos vadinamos partizanų, teroristų, kažkokių korporacijų. Nu, Matėte rezidentyvą, nu, matėte, visi prieš Jūzus ir plus dar zombiai. Uh, Zombių nėra, dėkui Dievui, nebent COVID-as grįžtų, va, naujų pavydalų. <laughs> tai bus pilnas kompleksas. Bet, dos Dievas, kinai nepaleis daugiau nieko tokio, va, ir mes galbūt bent jau šito išvengsime. Bet bendrai įman, tai reikia suvokti, kas gali dėtis. Kaliningradas pats, aš manau, jisai. Pasiprašys iš karto, jeigu prasidės didžiojo rūsų įvykiai kur nors į Vokietiją arba kokį protektoratą. Jie tiesiog patys pasiprašys, nes dar labai seniai, suoliginai, kol vyko dar kažkokios socialinės apklausos, tada beje gubernatorių Putinas nuėmėt į vietinį, nemažai dalis gyventojų buvo 60 procentų už glaudesnį bendradarbiavimą su Vokietija. Na, nu, jie taip tai vadino, iš tikrųjų, jeigu išverčiant žmonių kalbą, mes norėtumėm prisijungti prie istorinės teivinės, nors mes visi rusai, ar ne? Nes istoriniai gyventojai visi buvo žudyti iš pievartauti. Laiku. Taip kad, žodžiu, su Kaliningradu čia, manau, didelės grėsmės nėra, yra upė galiausiai šiokia tokia ir, ir panašiai, bet iš tos didžiosios pusės gali ateiti šis tas, ne tik rakėtų pavydalu ir tam reikia ruošti, žinoma, todėl, aišku, reikalingi. Na, kaip kitos... Bernarai, Bernarai, upė, upė yra ne per visą perimetrą, nepamirškim, nepamirškim, upė yra ne per visą perimetrą. Gaila, krokodilų ten ne, nepriveisim tiek, kiek vat, reikėtų. Va, taip, kad čia dėja, bet nu, turim, kad turim. Va, čia problema, žinoma, vienai par kitaip. Na, nu, jo, tačiau, tačiau, jau kai prasidės tas procesas, aš noriu tikėti, kad mūsų gerbiami sąjungininkai, nes tai vis tik ne iš karto įvyks. Čia reikia irgi suvokti, kad nebus taip, kad pabudė kitą dieną ir viskas jau vyksta. Na, ten jau grupuotės viena kitą galabyje, žygioja kažkokios prigožino kabutėse, ar ne, ten, arba prigožinų, kažkokios ten ČVK ir taip toliau panašiai, armija subirėjusi gabalus, ten irgi tarpusavį santykius aišinasi. Tai netgi su Rusijai po 7 metų taip nevyko. Įvyko ten, tai pilietinis karas, atidėtas pilietinis karas, praktiškai po gerų metų. Ten prasidės viskas ne iš karto ir čia irgi prasidės ne iš karto tai pradės vykti palengvą ir mes matysim, nuvalgybos iš visokos, kad nedirba. Ir aš manau, tie kontingentai, apie kurias yra kalbama ir kurie yra ruošimi 300 tūkstančių greitų reagavimo, e, dislokavimas Rumunijoje e, ir visai kitų sprendimų, kaip tik aš sakyčiau, dėliuojasi de, į schemą, rodančią, kad e, vis tik koks tam tas Briuselis biurokratinis bebūtų, NATO aš turiu menį, ne Europos Sąjunga, NATO, vis tik suvokimas situacijos yra kad vat, kokia linkme procesas juda. Va, ir, ir tai nesvarbu, nes tokiu būdu nu, yra šansas, kad galbūt vis tik išgyvensi kad išgyvensim ir kad nebūs to, apie ką mūsų ministras mėgsta kalbėti, kad čia tiesiog vos nemėnėsiu klausimas ir mes pražūdę, ar ne. Taip, kad jo, aš, aš įsivaizduočiau, kad rašyt taip. Tas pesimizmas, kuris Europoje vis tik mobilizuoja, mano galva, bent jau elitus, pabrėžiu, čia labai svarbu, kad jis mobilizuotų tos žmonės, kurie priima sprendimus. Priima sprendimus ne tik politiškai. Politiškai čia atskirai istorija, bet būtent ekonomikos sektorija. Bet Bernardai, kadangi jau lėčiame Europą, ta, turiu dar klausimą, jum, kas lėčia Europą. Kaip jūs. jums atrodo tie visi, kadangi ne už kalnų yra visas šitas biurokratijos šventės rinkimai Europoje ir Europos parlamento ir, ir naujoje Europos komisijoje, kaip jums atrodo šito konsoliduojančio pesimizmo fone? Ne, nes ne, kas čia įvyks? Ar, ar gali nutikti nebūtų dalykų, pavyzdžiui, kad Europos liaudės partija susikonsoliduotų susi, su ten kokia idėja ir, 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 ir šitas gėlėt Europos konservatoriais ir taptų kažkoks, nors jie ten ir oficialiai pareiškinėjo, kad ne, bet kokios čia galimybės yra jūsų manimo, galbūt netokios net jau ten kažkokios techninės, bet nu, teorinės. Nu, matėt tikriausiai pasus paskycha ten kratos, va, mūsų nustabu Europarlamentar. Uh, šiaip, šiaip ten kažkas vyksta. Ne, nu, tai Europos... apie Uspaskichą ten iš vis nėra kalbėtas, meilė. Uh, no, čia, čia tarp kitko, jisai tenais uh, iš visokos sprendint savo tų uh, neegzistuojančių patarėjų, tam, matėjau, užsidirbti uh, pinigų mažai. Bet yra tas pro rusiškasis lobby, uh, kuris Europos parlamente tūnojo ir uh, mes girdėjome dabar, uh, kaip tik Europos parlamente pranešimą, kaip to dievą mano žmogaus pavaduotas atrodo už kitą pavardę. Tiesa, jis neįvardino tiesiogiai herojus. Na, bet, nu, kam abejoti, jeigu esi užtikrintas. Žinomės tuos herojus ir jų yra tenai ne viena. Ne vienas dešimtis, ne tik ten Latvijos atstovė, yra ir daugiau visokių puikių žmonių, na įvairių šalių, ypač centrinės ir rytų Europos, ir ne tik, ir ne tik yra ir iš kitų, ir iš graikų atrodo tam. Va, ir kažkas čia juda, bet kokiu atveju, matyt, pačius, pačius ryškiausius ir svarbiausius bandys kažkur tai padėti prieš rinkimus, tam, kad jie, na, nu, nešmežotų. Ar to užteks, tiesa žino, bet Europos parlamento aš nesureikšmečiu kaip institucijos. Taip, jos vaidmuo formuojant komisiją yra, bet irgi ten, aš sakyčiau, netoks didelis, kaip, nors, kaip jam gali pasirodyti, Va, nes Europos parlamentas, primysiu, net neturi teisės aktų iniciatyvos teisės. Jie net negali pasiūlyti jokio teisės aktų. Jie laukia, kol jiems ką nors pasiūlys komisija. Va, o komisija, kaip žinia, tai yra. Tos reptiloidų vyriausybės, pasaulynės instrumentas ir tam visi sorošai su tais, nu kai stambi, tai bankininkais, tai Rošildais, o, oh, Rošilda ir kitais, kitais puikiais mums gerai žinomais Bilais Geicais. Viskas sprendžia, ne? Va. Ir tam, nuostabioji, Fonderlejen yra irgi jų užverbuotas agentas, kuris veikia prieš Rusiją klastingai. Va, nu, nu, ten Ne, ne tai, čia reikia šitą vietą pasakyti disklaimeriui, nes silpnesnių nervų žmonės, žiūrėdami prieš vėlykas, gali su negaloti. Čia buvo Bernaro juodas humoras. Juodai, ja, čia buvo ironi. Čia aišku, čia buvo sarkazmas, matai, tai kad būna tam tikrai sarkazmas visiems, kurie nesupranta. Va, bet kokie atveju sarkazmas tai sarkazmas, bet a, iš tiesų nemažai daliniai vis, vis tik a, egzistuoja tam tikras, vis tik establishment politinės establishmentas, kuris tikrai daro iš tokias išvadas ir aš manau, mes pamatysime judesius, rodančius, kad siekiama maksimaliai padaryti, kad visa ta politika ir dienotvarkiai būtų maksimaliai nuspėjama. Ir mes matome terminas kokias. Žalių pūsų rėmuose visas tas marazmas, tas, kuris buvo kilęs iš to mano minėto demobilizuojančio optimizmo, po truputį, po truputį blėsta. Po truputį blėsta, jo darosi mažiau. Tai ten kažką nubraukė, tai čia sumažino, tai čia atsisakė. Ir jau tų elektromobilių po 45 metų liktais gal ir nebus vien tik tai, ne? Ir taip toliau. Visi tie signalai, visi tie ženklai biloja apie tam tikrus procesus. Bet vėlgi, tai yra dalykai, kurie giliai ir kurie vis tik vyksta kabinetų tyloje. Mes ten dėja nesame lysti. Ir tai yra tos prakeiktos politikos profesionalizacijos rezultatas. Tai dar anksčiau buvo nuspręsta, jog geriau tyliai ir ramiai reikalų spręsti, negu kad viešai ir, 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 ir įtraukiant maksimalų ten visokių įdomių gražių žmonių būrę, kartu su Greta Thunberg, kaip, kaip ta suvėliava, kuri kaip Žana Dark, nu jo, kovoja prieš visokius blogus dalykus. Tai mat, šitie procesai vyksta. Ir kaip ir sakau, aš atkreipiu dėmesį į kelis tokius ženklus, kurie bilo apie tai. Ir aišku, mes palauksim, na, o mes palauksim ir tada pamatysim. Bet kokiu atveju, mes matome įdomius pareiškimus iš įvairių tokių atroputniškų veikėjų Europoje, na, kurie buvo ant jo dotacijų. Aš kalbu, pavyzdžiui, ir apie tą pačią nuostabią Le Pen. Na, nu, Le Pen pareiškimą jau nuskambėjo prieš kurį laiką. Na, nu, tikėti nieko negalima, čia suprantate, tai žmonės flugeriai visada dirba už pinigus ir čia suprantama. Tačiau, tačiau, Jie kaip tokie jau patys juodžiausi populistai irgi supranta, kad kažkas vyksta. Ir kad su ta tu proputiniška, prarusiška kortą jau nelabai gali mušti kozelius. Džokeris netas tavo rankose džiokris jau nebe tas, plus pinigų nedavė dar be to. Na, Ispanijoje mes ten matėm irgi istorijas įvairias įdomias, o, na, nu, Vokietijoje irgi vyksta, beje, ten ir su alternatyvu Vokietijoje yra įdomių dalykų. Matysim, matysim, manau, mes ten dar visokių įvykių. Bet kokiu atveju, manau, Le Pen istorija, ji šį bitą, kaip sakant, signalizuoja ir parodo, kad net ir tame flage. Bandoma judėti kažkokią kitą kryptimą. Kiek tai bus, na, nu, kaip sakyt, trendas, Dievas tai žino, bet jeigu Putinas ir toliau vat, prieš kamerą spjaus ausys, jo, toliau kankins, nu aš manau, trendas stiprės. Nes vis dėlto vakarų establishmentas ir visuomenė nėra akliai. Ir šitie kadrai apskrėvi visą pasaulį. Tai visi pamat. Niekur tokio nebuvo ir tai pamat. Ir tai nėra defekas. Koks nors, ar ne, dabar populiarėjantis, bet yra absoliučiai tikras dalykas. Ir, na, nu, tiesiog, koks ten bebūtų tas vakarų žmogus, jis savyje, mes apie tai nekartojo kalbėjom, tam tikrus moralinius principus išlaikė. Jo, su juo nebuvo daromas socialinis eksperimentas, kaip pat mūsų pakraštyje, nebuvo kuriamas homosovietikus. Nes priminsiu, homosovietikus kūrimo tikslas buvo dehumanizuoti žmogų, paversti jį savo visiškai valdomų instrumentų, biorobotų faktiškai. Tai čia daug kur pavyko, ypač Rusijai ir, ir kai kur dar, pas mus iš dalies turbūt ne iki galo. Noriu tikėti, va, o vakarosėdikų dievui jie ir išgyvenę tam siubingus, tam nacizmo dešimtmetį, tam fašizmo, bet vis tik nepraėjo tos selekcijos. Todėl tam vis tik net ir pasamonės lygmenį glūdi tam tikri dalykai, kurie, aš sakyčiau, va, kaip sakant, o tik nusėda smėlis, išsitalos smėlis, lieka kažkas tvirto. Ne, ir tu, tos tvirtybės yra, aš manyčiau. Ir tie dalykai, kuriuos mes dabar stebėjome. Jie yra kaip tik patikrinimui to, labai gerai tinkame, kiek, žodžiu, dar pati vakarų visuomenė geba adekvačiai į tai reaguoti. Ir man atrodo, kad vis dėlto... Tietų prieš jų, kuriuos minėjau, dar geba. Nes jeigu būtų ten homo sovietikus, nu, tada, tai, aišku, galima blyžą skapinti ant vinės ir tai viską pamirš. Bet ne, manau, nereikia kabinti nei vyžų, nei nosies. O va, o tiesiog daryti, kas reikalinga ir tebu nieko bus. Tai Bernarai, nu, net keista, kaip sakoma, Bernaras optimizmo kažkokią gaidelę įneša. Nes... Optimizmas per pesimizmą. Čia. Optimizmas Jok. per pesimizmą. Toks... Ne, be, be, Gerai, Bernarai. Tai aš manau, kad šitą situaciją mes nušvietėm. Sekančią laidą matyti reikės su Bernaru jau dedikuoti Lietuvos įvykiam, nes čia irgi, kaip sakoma, Marijos žemė procesai nestovi. Tai mes... Ai. Kadangi čia padarėm dar tokį pertraukėlę, dar per epizodų ilgesnę, tai pasistengsim su Bernaru pasiderinti laiką ir, padaryt, kaip sakoma, kečupą padaryti. Bernaras, manau, prieš šventęs dar leis mūsų vietiniam vabalam politiniam biški atsipūsti, žodžiu, kojas pamaketuoti, žodžiu, o, o po povyklų jau, kaip priklauso, su pinzetu visus tuos išsikeišimus, raus, žodžiu, ir žiūrėdamas komentuose. Tai, Bernarai, tai, tai kaip sakoma, kaip visada, didelis dėkui tamstai už visuomenės švietimą. Labai prašau, malonu. Tai o, visie, o visiems, kurie žiūrėjote, jau kaip sakiau, vat, filmuodamas praeitą epizodą dar negaliu linkėti šventų, vėliko jau va, po šito epizodo jau galiu, tai ramiai sutiki šventės su artimaisiais, pakontempliuokit apie vakarų civilizaciją ir iki susitikimo kitose epizodose. Rami švenčių visiems.